Tarpukario Lietuvoje profesionalūs fotografai dirbdavo fotopaviljonuose ar fototelje, kurie buvo įsikūrę prestižinėse vietose, dažniausiai miestų centruose, pagrindinėse gatvėse, prie turgaviečių. Daugiausia buvo fotografuojami pavienių žmonių portretai ar grupinės nuotraukos. Paviljonų interjerai buvo kuklus. Fotografai naudodavo vieną ar du, kartais ir daugiau fonų. Dažniausiai pasitaikiusios dekoracijos – tai krėslas su stalu, kokia nors tvorelė, kolonos ir panašūs daiktai. Muziejuje saugoma graviūros vestuvių palyda pas fotografą reprodukcija, sukurta pagal to paties pavadinimo prancūzų dailininko Paskalio Danjano Buvrė paveikslą. Reprodukcija publikuota leidinio The Illustrated London News priede, išleistame 1879 metais gegužės 31 dieną. Kūrinyje vaizduojama jaunavedžių fotosesija 19 amžiaus antrosios pusės fototelje. Joje matyti tipiška dienos šviesos fotopaviljono aplinka ir rekvizitas – stiklinė siena ir stogas, pro kuriuos į studiją patenka dienos šviesa. Apšvietimas reguliuojamas užuolaidėlėmis. Jeigu saulė šviečia per ryškiai, galima ją prigesinti ir suminkštinti, užtraukiant tam skirtas užuolaidėlės. Kitomis galima reguliuoti apšviečiamus plotus. Žmonės fotografuojasi dekoracijos, kurioje dažniausiai vaizduojamas peizažas ar prabangus interjeras fone.